să dă altă șansă. Nu te și nu mă voi protingă, dar. Посетих ты рисайский рнувалит и батус. Да, Йонгель! Какие ты кшим-то, Дена? Слава Богу! Нет, далеко. А там нет парашюта. Да! Чайра парашюта, чайра лобой с норбуз документов. Чайра приятель. Парайте! Аж скайтов дар карта. Посетих ты рисайский рнувалит и батус. Дена, слава Богу! Мух! А там нет парашюта! Чим-то Дену. Įsteigti greito maisto pristatymą į klasės tarnybą. Bet kokiu atveju paskutinis turi būti irgi tai. Jūs žinote. Man atrodo, jūs esate labai protingi. Apmokėti mūsų pramogų ir kopijavimo bibliotekoje išlaidą. Apmokėti mūsų pramogų ir kopijavimo bibliotekoje išlaidą. Ar supratau taip? Taip. Ne? Nu gerai. Jums patinka linksmybė. Taip? Gerai. Ir papildymas. Kurį taip pat turite pakartoti. Jūs. Jūs. Dar kartą visi vieningai. Jūs. Jūs. Dvyliktokai. Dvyliktokai. Visada. Visada. Išliksite. Išliksite. Teisus. Neteisus. Dar kartą paskutinį žodį. Nu kągi, man tada jūsų labai gaila ir man tenka kviest mūsų budelių komandą. Ir ar žinote, koks yra degus benzinas? Taip? Gerai, yra labai puiku. Ну, что,
Вот, да.